žmogaus teisių teismas buvo nustatęs, kad už vieną nužudytą civilį reikia mokėti karo metu, reikia mokėti kompensaciją 60 tūkstančių eurų, reiškia, va, jo giminėm už nužudymą civilio. Tokia buvo tvarka Europos žmogaus teisių teisme, kol neatėjo tas debilas Gabrielius Landsbergis ir neįtikino kitus idiotus išvaryt Rusiją iš Europos žmogaus teisių teismo. Viskas, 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 daugiau negalima paduot jokių skundų prieš Rusiją į Europos žmogaus teisių teismą, nes Gabrielius Landsbergis pasiekė, Rusiją išvarė, viskas. Man gaila tų žmonių, man gaila žmonių, kurie, vat, civiliai, kurie vaikščiojo laukia, juos nužudė ir dabar, anksčiau jie turėjo teisę į 60 tūkstančių eurų kompensacijos, dabar neturi. Rusija visada vykdė Europos žmogaus teisių teismo sprendimus geriau nei Lietuva. Jeigu jūs palyginsite, kiek Lietuva įvykdė ir kiek Rusija įvykdė, jūs pamatysite, kad Rusija visada vykdė daug geriau nei Lietuva. Rusija, pavyzdžiui, išmokėjo visas kompensacijas po 100 tūkstančių eurų tiem, kas žuvo Čečenijos kare. Jeigu tenai Čečenijos kare jie išmokėjo kompensacijas, aš manau, kad jie išmokėtų ir dabar. Lietuva, pavyzdžiui, Rolando Pakso bylos sprendimo Rolando Pakso byloje nevykdo jau dešimtmetį, jau virš dešimtmečio. Aš laimėjau Rolando Pakso bylą 2011 metais. Iki šiol Lietuva neįvykdė. Rusija vykdė daug geriau. Tai vat toksai vat tas debilas Gabrielius Landsbergis. Egidijus Kuris, Lietuvos teisėjas, irgi prisidėjo prie karo Ukrainoje. Kaip Egidijus Kuris, Lietuvos paskirtas teisėjas, prisidėjo prie to karo? Buvo atvejų, kai žūdavo tenai Donbase biški ir civilių, ir jie bandė skūstis, kad jie žuvo, pavyzdžiui, nuo Ukrainos kariuomenės paleistos raketos. Egidijus Kuris pasiekė, kad visos tos, visi tie skundai buvo atmetami be nagrinėjimo. Prie ko tai privedė? Tai privedė prie to, kad Putinas dabar gali pasakyti, vat, žmonės civiliai, kurios nužudė ukrainiečių kariuomenė Donbase tenai 2014 metais, Egidijus Kuris visus skundus atmetė, vadinasi, Europos žmogaus teisių teismas atsisakė nagrinėti tuos atvejus, kai žudo rusus. Egidijaus Kurio požiūris yra labai durnas ir dalbajobiškas, todėl kad, suprantat, tokių bylų negalima atmesti, reikia nagrinėti. Vat žmogus pasiskundė, kad jo ten vaikus nužudė, ukrainiečių kariuomenė, išnagrinėkit, galbūt jis klysta, galbūt jūs įrodysit, kad čia ne Ukrainos kariuomenė, bet nagrinėti reikėjo. Ir kadangi va toksai dalbajobas Egidijus Kuris, kaip teisėjas, nuolat atmetinėjo tokius skundus, jie skundėsi Putinui. Va štai mes turime dabar atsakymą iš Putino. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisių teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp.